Sveiki visi, sveiki atvykę į mano antrąją laidą. Šiandien mano svečias yra Rimvydas Širvinskas, kuris yra kelionių agentūros makalius.lt įkūrėjas, užkietėjęs keliautojas ir šiaip žmogus, kurį aš labai norėjau pakalbinti šitą laidą, nes aš jau seniai seku, ką tu darai internetuose. Žiauriai džiaugiuosi tavo tuo. veiklą ir tiesiog labai norėjau, kad būtum čia. Ir labai ačiū, kad sutikai. Tai, žinai, iš tiesų, tai tu savo laidą įsikūrė visiškai netoli mano namų, tai kitą kartą aš galėsiu turbūt ir dažniau ateiti. Va, galėsim turėti rubriką. Rubriką su Rimvydu Širvinsku. Tai labas, ar labai ačiū, kad dažnai pakvietei. žmonės tave makalium dažniau vadina gatvėje, ar Rimvydu? Tikrai taip. Jeigu aš einu kur nors, va, pavyzdžiui, vakar buvau džiazų koncerte, tai visą laiką girdisi iš paskos, makalius. Man tas patina, Laurita. Bet nebūna taip, kad sakytų, o čia Rimvydas Širvinskas atėjo. Bet jie turbūt atpažįsta, jie vis tiek žino tavo vardą. Jo, tikrai atpažįsta jau keliarius metus, bet tas atpažinimas, tai kažkaip, tai aš nežinau, viskas buvo pamažu, nebuvo taip, kad aš susidaryčiau kažkokiam realybės šou akvariumas ir aš štai staiga išlyščiau dabar va iš tavo laidos. Bet apskritai, vat klausimas, aš irgi turėjau galvoje šitą, kaip manai, kiek visai tavo veiklos sėkmei prisidėjo tai, kad visi tarsi žinot tave vis tiek. Mes daug agentūrų yra, bet mes ne visi žinom jų veidus. Tai praktiškai visa sėkmė yra tame. Bet tu pradėjai nuo blogo, taip? Jo, aš pradėjau nuo blogo ir aš tenai neslėpiau savo veido, aš tenai dėjau savo nuotraukas, jeigu aš mokiau žmonės, kaip susipakuoti savo bagažą taupiai ir panaudoti vakuminius maišus ir su burna juos iš jų ištraukti orą, tai aš paimdavau tos maišus ir sutraukdavau ir pasidarydavau selfie, kaip aš traukiu orą iš to maišo. Tai kažkaip aš nesislėpdavau ir paskui supratau, kad realiai žiauriai didelis pliusas yra, manau, kai įmonės vadovas pats ir įmonės kolegos, darbuotojai, jie ne kažkur tai užsidarė ir ten vietoj savęs nupiešė nuotraukytę kažkokį su robotuku ir ten kažkokiu mikrofonu, o tiesiog patys rodo save, kur jie keliauja, ką jie mato ir panašiai. Tai va, būtent aš manau, kad sėkmė visai yra nemaža mano veiklos ir tame, kad visiems sakiau, kad čia aš tas, kuris dalina tau patarimus, čia aš tas, kuris tau planuos kelionę. Aišku, kai man buvo 18 metų, tai žmonės nepasitikėdavo, tarkim, nežinau, visokios mamos ar ne, kurioms ten 30 metų, man 18 metų ir jos sakydavo, tai ką tu 18-kinis dabar man gali kažką suplanuoti, nieko tu negali man padaryti. Tai tekdavo įrodinėti ir įrodinėdavau tai per savo blogą, būtent kurį aš rašiau, kad aš žinau, kad aš domiuosi kiekvieną dieną, keliu naujienas apie tai, ką tu gali pamatyti, ką tu gali nuveikti ir kaip gali stupyti keliaudamas. O kaip iš to blogo viskas išaugo į tai, kad tu pradėjai užmėgti? Ir viskas labai pamažu išaugo, viskas visiškai natūraliai, nebuvo tokia idėja, kad štai aš atsisėdu ir pagalvojau, dar nėra tokio verslo Lietuvoje, kad va, čia būtų blogas ir kad uždirbinėčiau pinigus, reikia man padaryti šitaip. Ne, aš sėdėjau, sugalvojau, kad noriu blogo, kad aš noriu rašyti tinklaraštį savo kaip dienoraštį, aš ten rašydavau viską, tau dabar gėda, taip net pratryniau neseniai prieš metus visas savo nesąmonės, kaip, tarkim, kaip atsikėliau, žodžiu, kaip buvau išleistuvių baliuje 12 klasėje ir kad aš visą gyvenimą gyvenu Vilniuje, žodžiu, mes baliavojom centre, pramogų banke ir nuo pramogų banko mums reikėjo ryte gera tradicija, ar ne, kad 12-okai išleistuvių metu eina pasitinka saulę ant tilto, tai žodžiu, mes pagalvom, eisim ant baltojo tilto. Aš kažkaip atsilikau nuo visų, kažkur ten, žodžiu, pramiegojau aš tą saulės pasitikimą, išlendu iš to pramogų banko, žiūriu, visi jau nuėjo. Saulė jau danguje ir dar nedanguje. Ir aš nesugebėjau surasti baltojo tilto visą gyvenimą gyvendamas. Ir aš taip parašiau, kad štai prisibaliavojau ir neradau baltojo tilto ir taip toliau. Tai va, tai aš buvau toks labai atviras. Bet pas tave blogė buvo ne tik tai su kelionėm susiję dalykai, apskritai tavo blogas dienoraštis. Daugiausiai tai buvo kelionės, bet kartą per savaitę turėjau tokią rubriką, kaip gyvena makalius. Tai būtent ten ir aprašydavau, kokių mokytojų aš nekenčiu, kokios dėstytojos man nepatinka, kai studijavau Vilniaus kolegijai turizmą. Tai va, žodžiu, tai viskas taip kažkaip pamažu išėjo, kad žmonės pradėjo manęs prašyti pagalbos, padėk susiplanuoti, padėk įsigyti, man neišeina, nupirk, nesuprantu, nemoku tos kalbos, gal gali man pagelbėti. Bet tai jau kreipėsi dėl to, kad tu buvai blogeris, kurioje tarsi pasitikėjo, tai nebuvo tavo paslauga. Ne, tikrai tai nebuvo paslauga, nes ir aš nebuvau parašęs, štai mano įkainis yra toks ir toks. Tai va, tas keisčiausias dalykas, kaip aš pradėjau užsidirbinėti pinigus pirmuosius, tai užsidirbinėti net ne pinigus, o šokoladus. Aš paprašydavau, kad man atsidėkodami šokoladą atsiųstų į namus.
Tai aš jų esu tikrai sulaukęs apie 100 maždaug, nesu tiksliai paskaičiavęs, bet vieną kartą aš vienai reklamos agentūrai padėjau suplanuoti kelionę jų įmonės į Berlyną ir aš jie paklausė, kiek iš mūsų tau mes esame skoloj. Sakau, iš kiekvieno aš vis laiką prašau po šokoladą. Tai gavau siuntinį su 17 ar 16 šokoladų, tiek kiek buvo žmonių. Tai tada aš supratau, kad iš šokoladų aš nepragyvensiu, o ir gal jau gana man tų šokoladų. Tai tada aš pamaniau, kad galbūt tikrai yra žmonės, kurie nori sumokėti tau už paslaugą, tai kodėl tu negali to pasinaudoti. Nepasinaudoti, bet tiesiog kodėl tu negali iš to pragyventi. Tai aš tada ir nusprendžiau, kad reikia man pradžioje aš pasiėmiau verslo liudijimą, berods individualią veiklą aš vykdžiau ir tada, kai jau pamačiau, kad tikrai tos sumos didėja, kad jau laikas įkurti uždarą akcinę bendrovę, tada šalia manęs atsirado žmogus, mano dabartinis verslo partneris, kuris žinojo viską, kaip reikia padaryti, kuris skubino mane tai padaryti, nes jisai iš pradžių buvo mano puslapio pats fanas ir sekėjas ir pasakė, kad žinok, aš iš verslo pusės galiu tau pasakyti, kad netrukus tave kažkas ims ir nukopijuos ir aplenks tave ir tave visi pamirš. Todėl tu turi būti visą galvą aukščiau už juos. Tai aš kažkaip tai patikėjau juo ir dabar mes labai sėkmingai dirbam kartu ir vystom tai, ką pradėjom. Labai smagu žiūrėti, kaip viskas auga ir keičiasi, nes aš tave atsimenu nuo labai seniai, kai aš paneliai dar ar interviu su tavim, ar tavo kažkokį straipsnį skaitydavau, tai jau tada, kai aš buvau iš viso vaikas, aš jau sakiau, ką tu veikia. Tai, bet tarp kitko, panelėje buvo pirmas mano interviu apskritai gyvenime. Tai gal aš ir atsimenu, nes aš vakar galvojau, kaip čia ir kas galvoju, kad aš tave labai... Ir panelė dar parašė apie mane. Atsimenu, kad jaunuolis atsiliepė, žodžiu, į mūsų prašymą pagelbėti ten visoms merginoms ten su kelionėmis. Tarp kitko kalbėjo Manto Petruškevičiaus balsu ir aš sėdėjau ir galvoju, jūs bjaurybės iš manęs prašot informacijos, dar čia mane štai pašėpinėjat. Manto Petruškevičius, tarp kitko tada tą progą aš susipažinau su Mantu Petruškevičium, bet iš tiesų man buvo taip keistas jausmas, ar ne, ir ypatingai pasiskaityti paskui toje pačioje ar panelėje, ar šiaip kažkur tai internete komentarus apie tai, kaip ant tavęs stumia ir kokia jo nosis didelė, kokio jo kreivi dantis ir aš čia viską žinau iš tikrųjų geriau negu jisai ir ką jisai čia daro ir taip toliau. Ar ten jo tėvai Seimo nariai ir turbūt čia davė jam pinigų, nes šiaip jisai nieko nesugeba. Pažinojau jį mokykloje, jisai buvo levakas ir taip toliau. Tai man buvo tas dalykas labai keista. Aišku, tas visą tai buvo melas ir man buvo labai keista, kaip žmonės skiria man laiko, mane apkalbinėdami savo brangiame gyvenime, kurį turi tik tai vieną. Čia apskritai su tom visom apkalbom ir komentarais labai įdomu, iš kur žmonės randa laiko ir kodėl jie tai daro. Aš tam laiko neturiu, aš vis tik tą savo laiką stengiuosi išnaudoti savo naudai, nes aš gyvenu savo gyvenimą ir kažkaip tai kitų, kartais būna įdomus, jeigu tikrai labai įdomus. Bet tu nesėdi ir nekomentuoji, jeigu tau neįdomus. O Jėzau, turbūt gyvenime nesu parašęs komentaro, tai taip. Tai va, bet nieko, aš kaip ir minėjau, kad sakau, aš neišlindau iš kažkokio tai realybės šou ir netapau iš karto populiariu, aš tiesiog viską pamažu dariau ir tas mano populiarumas tai yra mano pasiaukojimas vardan verslo. Aš tiesiog visą tai darau kryptingai, visur viešai kalbu, žmonėms patariu planuotis keliones, atostogas ir panašiai, mainais į tai, kad galbūt kai kurie žmonės tai padarys ir per Makalių. Man fainiausia, kad pas tave nebuvo taip, kad verslo idėja, viskas aš dabar turiu daryti, dėl to, kad žmonėms reikia kelionė. Pas tave visą tai buvo didžiulis hobis, noras keliauti. Taip, ir žinai, aš galiu turbūt ir visiems jauniems žmonėms, ir nebūtinai jauniems, bet tiems, kurie turi kažkokių tai naujų idėjų ir nusprendė pradėti kažkokį tai verslą, tai duoti labai vieną gerą patarimą. Negalvokite apie pinigus ir negalvokite, kaip iš viso to padaryti verslą ir kaip iš viso to užsidirbti ir panašiai, nes jeigu jūs darote tai, kas jums patinka, jeigu jūs jaučiate malonumą tai darydami, tai aš manau, kad pinigai anksčiau ir vėliau savaime ateis ir ta idėja verslo, kaip iš to užsidirbti, anksčiau ir vėliau tikrai išsigrynins. Svarbiausia daryti, ką mėgsti ir kas tau sekėsi, o ne. Tikrai taip. Aš, pavyzdžiui, jeigu man kas nors pasiūlytų atidaryti autoservisą ir pasamdyti automechanikų, nes tai labai pelninga, nes ką tik labai pelningas užsidarė ir toj vietoj nuomojamos patalpos, tai aš
nusispjaučiu ant jų ir sakyčiau, žinot ką, aš jau geriau gal su savo kelionėmis dirbsiu, bet tikrai iš manęs juokiasi automechanikai, kai atvažiuoju į autoservisą ir sakau, kad pas man čia lemputė dega. Tai va ir internete pasiskaičiau, kad vienintelis būdas išspręsti tą lemputės degimą, tai užklijuoti su lipne juosta juoda, kad nedegtų, kad nesimatytų. Tai va, tai lygiai taip pat ir aš gilinuosi į keliones ir manau, kad reikėtų gilintis į savo sritį, tą, kuri man patinka, nes man tai yra įdomu ir tai darau kasdien. Ir netgi pas tave dabar važiavau laidai ir sėdėjau prie šviesoforo, žodžiu, čia buvo kažkoks vakamštis ir aš sėdėjau ir geras pasiūlymą, gerą matau, akcijinę kainą, galvoju, ką čia dabar aš galėčiau padaryti. Niekada negali išjungti to galvoju. Taip, kai atvažiuosiu, tai paskui užsirašysiu tą idėją ir paskui galbūt rytoj paskelbsim. Tikriausiai kiekvienam žmogui savo hobį paversti darbu yra svajonė. Ar nebūtinai tikslas, bet svajonė ir kad tai būtų, wow. Bet mano klausimas, ar tu taip pat entuziastingai ir taip pat užsidegęs esi kelionėmis kaip anksčiau? Ar tai dabar jau ne tik tais darbas, aišku, tau patinka keliauti? Pagavai mane labai geroje vietoje, nes taip kaip tik šiuo metu aš, kaip ten dabar, kai būna žmonės, kurie vartoja alkoholį, tai užsikoduoja. Tai aš vartoju keliones, jaučiu joms priklausomybę, tai aš dabar šiuo metu esu užsikodavęs. Užsikodavęs esu nuo lapkričio pabaigos iki maždaug kovo pabaigos būsiu. Tai va, tai žodžiu, aš tiesiog per labai ilgą keliavimo laiką be perstojo pastaruosius, nežinau, gal kokius 7 mėnesius, tiesiog mane nustojo stebinti tie dalykai, kurie paprastai turėtų stebinti žmonės. Ir kai buvo paskutinė mano 4 mėnesių tokia kelionė, kai aš grįždavau 3-5 dienom į Lietuvą ir vėl įskrisdavau ir aš buvau Mauricijuje, 2 kartus Indijoje, Tailande, Šilankoje, Maldyvose, Seišeliuose. Ir aš grįžau ir aš nuskridau į Šri Lanką ir prieš keliaudamas į Šri Lanką aš parašiau draugams, žodžiu, į mūsų bendrą draugų grupę, parašiau, kad aš jau einu pakuotis daiktų, važiuosiu į oro uostą ir nusifotinau lovai, kad guliu ir nenoriu lysti iš pakaldros. Ir sako, tu ką? Ir aš parašiau kažkaip tai, dabar viską atiduočiau, kad galėčiau likti čia savaitgalį, nes visi planavosi savaitgalio išvyką, kažkur tai čia važiuoti, po Lietuvą ir taip toliau, būti su draugais. Ir jie man pasukiojo, atsiuntė tokią šypsenėlę, sako, pagalvok dabar iš šono, ką tu pasakėjai. Mes tai gal keliaujam 1-2 kartus per metus, bet žinokit, aš pasakiau ties šiais draugams, žinokit, tai, kas yra per daug, tas tikrai yra nesveika. Ir tada aš nuskridau į Šri Lanką, aš į nuostabią šalį, nuostabią salą, tai yra nuostabi šalis. Ir mes atvažiavom į safarį, mes pamatėm 60 besimaudančių dramblių, laisvėje gyvenančių. Ir mes su džipais važiavom, žodžiu, ir viena moteris buvo dramblių ten gerbėjai, jinai apsiašarojo, pradėjo fotografuoti, filmuoti, visi žmonės stovė, apakė, sako, gyvenime tokio vaizdo nematėm. Ir patys to safario vairuotojai sako, tikrai retas reiškinys, kad šitiek daug dramblių būtų viename būryje ir maudytųsi, ir dar turistai kaip tik pravažiuotų ir jie neįsigastų. Ir aš stovėjau tame džipe Facebook'e ir scrollinau, ką mano draugai veikia ir kaip jiems sekasi, ką jie čia susirašinėja, ką jie tarėsi, ką jie darys. Ir tada supratau, viskas, Rimvydai, tau reikia padaryti pauzę, nes iš tiesų, jeigu tavęs nebestebina tokie dalykai, tai va. Tai tikrai patvirtinu, kas per daug tas nesveika, nepersisotinkite niekuo. Gal kažkokių naujų hobių atradai? Nes kai hobis virsta darbu, reikia kažką surasti hobį. Atradau, žinok, anksčiau, pavyzdžiui, jeigu tu būtum manęs paklaususi to prieš metus, aš būčiau pasakęs, ne, aš tik tai keliauju, jeigu grįžtų namo, tai mano hobis yra ieškoti pigių kelionių ir pačiam jas užsisakinėti. Ir kas yra labai sunku turizme, tai dirbti, tai ieškoti pigių kelionių ir pačiam jų nenusipirkti. Dėl to, kad tu matai sunkiausia, nes tu matai tą pigų variantą ir, aš jį turėsiu atiduoti kitam mano skaitytojui, kuris jį nusipirks pigiai ir džiaugsis.
Bet aš prieš metus labai pamilau tenisą, pradėjau mokytis pas vieną teniso profesionalą, tai mes tenai kartu su kolege Egle iš mano administracijos skyriaus, tai mes kartu važinėjom, kažkaip užsimanėm atrasti kažkokios papildomos veiklos savo pomėgių, tai labai tuo dalykus susidomėjau ir šiaip prieš metus pradėjau sportuoti, tai kažkaip 3 kartus per savaitę išvažiuoju atsipalaiduoti pietų pertraukos metu į sporto klubą ir su treneriu sportuoju, nes visi tie šokoladai vis dėlto padarė savo. Tai pagalvojau, kad reikia susirūpinti pagaliau ir savimi. Ir be to mano verslui jau yra, jeigu taip nuo pat pradžių kalbant, nuo pat tada, kada atsirado mano tinklaraštis, tai jau 7 metai. Kaip įmonė įkurta, tai jau 5 metai, 6 metai. Tai kažkaip vis pagalvoju, kad labai daug turėjau skirti laiko ir verslui, ir aišku, iki šiol skiriu, bet labai daug tų buvo nemiegotų naktų, valgio bet ko prie kompiuterio ir visiškai nesirūpinau savim, neskiriau laiko savo. Tai dabar kažkaip stengiuosi laiku ateiti į darbą, laiku iš jo išeiti, kas yra sunkiausia man, ir vis dėlto paskirti veiklos savo, nežinau. Visokiausių susigalvoju, kad tiesiog savo pasilsėti, atitrūkti, nes sakau, kad nesprokčiau ir kad visiškai nepavargčiau ir nepabostų man tai, ką aš darau. Bet dabar bus labai smagu sugrįžti į keliones ir vėl pasijusti kaip normalūs žmonės. Tikrai taip, bus labai smagu jau dabar, iš tikrųjų, jau po kokio mėnesio savo užsikodavimo aš sėdėjau, jau spirgėjau, jau galvojau, kur čia man prieš šiandien vėl sėdžiu, ieškau, galvoju, kaip čia dabar čia, manęs mama paprašė, sako, aš noriu vietoj gimtadienio dovanos, kad mes kažkur tai kartu su tavimi išskristume savaitgalį į kelionę. Ir aš sėdžiu dabar ir planuoju tą kelionę ir jau svajoju, jau skaičiuoju, už kiek aš dienų galėsiu išskristi toj kovo pabaigoje. Pagaliau jautiesi kaip visi žmonės, kurie laukia kelionę. Taip, tai čia sakau, vienas dar turbūt iš patarimų jauniems žmonėms, veikliems žmonėms, kad jeigu turit kažkokį tai pomėgį, tai viską darykit su saiku, jeigu tas pomėgis patampa ir jūsų darbu, nes iš tikrųjų svarbiausia yra neperdegti. Ir kitas dar turbūt mano patarimas būtų tai, kad mes čia kalbam apie verslą, savo verslą ir panašiai, bet ne visi yra gimę verslininkais ir ne visi turėtų norėti jais būti ir ne visi turėtų būti apskritai verslininkais. Tai tikrai yra daugybė žmonių, kurie nemėgsta didelės atsakomybės, kurie nemėgsta tų nemigos naktų, pavyzdžiui, kaip man naktį nemegoti ir galvoti, kaip čia man dabar, ką čia sugalvoti dar naujo, kad galėčiau kažkaip išlaikyti savo 30 ten darbuotojų ir taip toliau. O kiti galbūt tiesiog mėgsta grįžti namo ir pamirštų visus reikalus ir rūpesčius. Tai čia kam koks gyvenimas yra įdomesnis? Prieš kelias dienas klausiausi antrą kartą beje tavo vieną interviu ir žinau, kad sakai visuomet, kad kelionės partneriai yra labai labai svarbus žmonės, kad tai yra turbūt pagrindas apskritai geros kelionės ir šitam visiškai pritariu, dėl to, kad aš pati esu gana prastas kompanionas kelionėse, man truputį norisi atsiriboti paskui nuo žmonių. Aha. Ar turi kažkokį tai patarimą, kaip pasirinkti tos žmonės? Nes turbūt tai nėra tie patys žmonės, su kuriais tu šiaip... Dažniausiai aš manau, kad tai nėra tie patys žmonės, su kuriais tu šiaip gali labai smagiai susitikti ir pasitūsinti savaitgalį, nes tai yra viena, o kai tu susitinki keliom valandom, o kita yra, kai su tuo žmogumi, kai tu keliauji. Juk dar labai daug kas įsitikina tuo, kai būna labai geri draugai ir gal apsigyvenkim kartu, ar ne? Kiek aš tokių istorijų girdėjus. Ir paskui apsigyveni kartu ir tave pradeda nervinti, kad jisai neišsiplauna indų, jo visur drabužiai mėtosi, jisai nesitvarko, neneša šiukšlių, nedaro namų ruošos darbų ir nepasidalina ar prisiveda dar draugų ir taip toliau ir neduoda man miegoti ir panašiai. Tai lygiai taip pat yra ir kelionių metu. Tu važiuoji su tai žmonėmis, su kuriais regis tau viskas ir gerai, bet nuvažiuoji ir susiduri su kažkokiamis problemomis, kas tau nepatinka ir paskui tu grįžęs iš kelionės sakai, taip, graži ta Graikija, bet labai buvo negerai atmosfera man tos kelionės metu ir aš nenoriu tiesiog jos prisiminti. Ir aš esu tikrai daug kartų patyręs tokių kelionių, daug esu buvęs ir turbūt vienintelis patarimas tai yra keliauti, bandyti ir atsirinkti su laiku. Lygiai taip pat, kai manęs paklausė, tai kaip susipakuoti tą bagažą taupiai, kad visus daiktus reikalingus pasiimtum, o tuos, kurių nereikia, paliktum. Tai aš ir sakau, aš dar iki šiol mokausi, nes tikrai
po kiekvienos kelionės grįžtu ir pasižiūriu, aha, tai šito vis dėlto man nereikėjo, o to man reikėjo, to pritrūko, gerai, kitą kartą pabandysim kitaip. Tai va, taip visą laiką yra iš tikrųjų gyveni ir mokysi, ar ne, gyveni ir tobulėjai. Kuo aš labiau gilinuosi į tas keliones, tuo aš mažiau apie jas išmanau. Čia jau kaip per daug žinai, tikriausiai. Aš manau, kai per daug giliniesi. O šiaip, ar esi kada nors skaičiavęs, kiek esi aplankę šalių? Taip, esu skaičiavęs 49 šalis. Visą laiką irgi, va, jeigu anksčiau būtum paklausęs to klausimo, tai būčiau pasakęs, aš neskaičiuoju šalių, bet tiesiog mano kolegė, žurnalistė, kuri kaip pas mane dirba ir rašo straipsnius su patarimais, kelionių ir panašiai. Ir jinai rado įdomią informaciją apie žmogų, kuris apkeliavo visas pasaulio šalis. Taip pat atrinko informaciją kitų lietuvių, kurie, irgi prie rekordų, jau prie daug tų šalių aplankymo, ten prie 100 jau kokio. Tai ir sako, o tu gal gali paskaičiuoti, gal tave irgi į rekordus įdėsim. Aš sakau, 49, jinai atsisuko. Žinai ką, tu gal geriau patilėk su savo to 100 šalių aplankytų, nes tikrai yra žymiai už tave daugiau. Bet aš jai ir atsakiau, kad mano tikslas tikrai nėra aplankyti kuo daugiau šalių. Ir man labai nepatinka, kai žmonės sako, žinot, aš skridau pernai metais į Graikiją ir buvau Kretos saloje. Norėčiau dabar į kokią nors kitą šalį, nes Graikijoje jau buvau. Aš irgi štai nesuprantu. Bet dar 100 salų yra Graikijoje ir dar žemyninė Graikija ir tu gali nuvažiuoti ir aplankyti, žodžiu. Tai man tas nepatinka. Aš Kretoje esu buvęs 14 kartų. Nuo pat to laiko, kai man buvo 13 metų, aš kiekvienais metais turiu tradiciją sugrįžti į Kretą. Aš Maldyvose esu buvęs 3 kartus, 2 kartus Indijoje, 3 kartus Jungtinėse Amerikos valstijose, nežinau, 14 kartų, kokių 15 kartų Turkijoje ir taip toliau. Man nėra esmės užsidėti pliusiuką. Man, jeigu patiko toje kryptyje, tai aš norėčiau sugrįžti dar kartą. Kita vertus, ar įmanoma Indiją pamatyti per vieną kelionę? Ne, žmonės per visą savo gyvenimą, patys indai, kurie gyvena Indijoje, per visą savo gyvenimą neišlenda iš savo provincijos vienos, o dar jų yra pilna, kaip pas mus Lietuvoje Aukštaitija, ar ne? Taip jie iš tokios Gudžarato provincijos neišlenda į kažkur kitur, nenuskrenda į Keralą ir panašiai. Tai va, tas kažkaip tų pliusiukų dėliojimas man yra labai nepriimtinas. Aš anksčiau mėgau skaičiuoti, kiek kartų lėktuvu esu nuskridęs, bet irgi pamečiau skaičių, jau ten tikrai virš 500 kartų tai yra, bet pamečiau skaičių ir nebeseku. Ir dėl to man labai gaila gyvenime. Vienintelis dalykas, ko aš gailiuosi, ką aš padariau, tai kad pamečiau knygutę, kurioje rinkau visus skrydžius. Tai va, tai ką padarysi? Gal kada nors sugrįš? Gal kada nors jinai sugrįž pas mane. Jeigu kas nors radot, tai informuokit. Kaip atrodė knygutė, galim paskelbti. Knygutė angliška, aš gavau ją dovanų gimtadienio progą ir ten yra specialiai keliautojo knygutė, kurioje reikia susirašyti visus skrydžius ir galima gale knygutės įklijuoti į laipinimo kuponų šakneles, tas tokias dalelės. Tai jeigu rasit tokią knygutę su Rimvydas Širvinskas ir ten su įlaipinimo kuponais, tai informuokit. O tavo kontaktų tenais buvo? Manau, kad ne. Manau, kad nebuvo. Bet manau, kad mano kontaktas gali būti tiesiog mano vardas pavardė. Facebookas dabar yra visagalis. O tu ją Lietuvoje pametei ar kažkur užsienį? Aš nežinau, aš galbūt pamečiau kraustydamas kažkur iš vienos vietos į kitą, galbūt, žodžiu, kažkur užmečiau tiesiog. O galbūt ta knygutė yra namuose. Tai miela knygutė, jeigu tu žiūri dabar šį vaizdo įrašą, prašau sugrįžk pas mane į stalčių antrą nuo viršaus. Labai pasilgau. Kai grįši namo, jinai tenais bus. Kai grįšiu namo, aš patikrinsiu, o kai grįšiu namo, tarp kitko, aš susimatysiu su draugais. Va, ką aš dabar labiausiai gyvenime vertinu. Čia svarbiausia. Apkeliavai daugybę šalių, daugybę miestų, daugybę vietų. Ir žinau, kad tau Lietuva labai patinka. Tu nekartą esi sakęs, kad Lietuva yra tai, ko mes turim didžiuotis ir kad tu labai džiaugiesi, kad čia gyveni. Bet jeigu to reiktų pasirinkti, kur norėtum gyventi? Aš norėčiau gyventi šiek tiek šiltesniuose kraštuose negu Lietuvoje, bet tikrai tai nebūtų, kaip būna, kad aš noriu šiltus kraštus, ten, kur 30 laipsnių ir taip toliau, aš negaliu pakęsti. Aš anksčiau dievindavau karštį, bet dabar negaliu jo pakęsti, nes aš matau žmonės, kurie, tarkim, turiu draugą, kuris gyvena Maldyvose, jis yra maldivietis, jis visą gyvenimą ten gyvena ir kuris sako, žinai, kai tu iPhone turi kiekvienais metais pirktis naują, nes nuo drėgmės jisai sugenda, kai tu pasidžiauni drabužius lauke ir vakare jie būna šlapesni negu ryte, arba dar tokie sūrus, ar tokie sukietėję, nes nuo druskos ir vėjo, žodžiu, ten apsineša jie.
Kai tu visą laiką išeini į lauką ir būna plus 30 ir tu visą gyvenimą gali nudegti saulėje ir kai tave sekina, kai tave tas slėgis neša prie žemės ir kai jis atskrido čia, atsimenu, į Lietuvą ir jisai, ir aš jo paklausiu, sakau, tai kaip tau ta Lietuva, jisai Liepos mėnesį buvo, nežinau, 15 laipsnių šilumos, karšta Lietuvos vasara. Ir jisai pasakė, žinai, sako, it's different, ji yra kitokia, todėl kad čia važiuoji ir kelias niekada nesibaigia, o ten sala ilgiausia 1 kilometro, tai aš kažkaip pradėjau vertinti tai, kad, tarkim, jisai, būtent tas Maldivietis, jisai niekada nematė sniego ir jisai Lietuvoje tai gali padaryti, jisai niekada nematė, kaip krenta nuo medžio lapai, išsiskleidžia nauji ir kaip atbunda gamta ir panašiai. Tai aš žiauriai džiaugiuosi, kad aš gyvenu Lietuvoje, tai galbūt ko aš norėčiau, mano gimtadienis yra rudenį, bet man nepatinka ruduo ir aš nežinau, kodėl man nepatinka ta tokia drėgmė kažkas, nežinau. Man pati pradžia rudens labai patinka. Kai saulė šviečia, jo. Tai jeigu nori, kad saulė šviestų tau kiekvieną dieną, tai tau reikėtų dirbti orlaivio palydove, stiuardesė, nes pakilus virš debesų saulė šviečia visada. Bet aš norėčiau gyventi, nežinau, galbūt Kanarų salose, ten, kur taip pat yra toks kaip ir amžinas pavasaris ir nėra labai karšta, bet nėra ir labai šalta, bet yra ir tokių rudeniškų dienų. Man turbūt tas būtų priimtiniausia. Tačiau tikrai kol kas neplanuoju iškeisti Lietuvos ir labai tikiuosi, kad niekada ir nereikės ir visą laiką visus skatinu kurti ateitį čia. Labai dažnai važinėju ir po jaunimo įvairiausias konferencijas ir pasakoju žmonėms, kad tikrai prieš mąstydami kaip iš Lietuvos pabėgti ir ką veikti užsienyje, pagalvokite, ką mes gero galime padaryti čia Lietuvoje, kokią ateitį mes galime savo susikurti čia. Nes išvykimas į užsienį tikriausiai yra, kad tu dirbsi kažkam. Tai ir tu turėsi pradėti savo gyvenimą iš naujo. Taip, visiškai viskas nuo nulio ir dažniausiai tie žmonės, kurie išvažiuoja masėmis, jie nevažiuoja tenais kurti savo verslo ar dirbti savo idėjų. Aš manau, kad jie važiuoja išgyventi. Jie važiuoja išgyventi. Labai kažkaip. Jie savo gali leisti daugiau, atitinkamai tikrai taip, bet jie važiuoja išgyventi, nes jiems reikia susimokėti už kambarį, ten jiems reikia susimokėti, nusipirkti drabužį, jiems reikia nusipirkti maisto, transportas beprotiškai daug kainuoja, dirbi, užsisuki tame visame ir, nežinau. Bet aišku, čia yra tik pavyzdys, ar ne? Yra daugybė šaunių pavyzdžių, kaip žmonės išvažiavo į užsienį ir susikūrė savo nuostabų gyvenimą. Tai aš labai už visus džiaugiuosi. Svarbiausia, iš tikrųjų, nesvarbu kur, svarbiausia, kad susikurtum savo gerą gyvenimą. Ir įgyvendintum būtent savo, nebūtinai idėjas, nebūtinai verslai, bet daryti tai, kas tau patinka. Ir kad gyventum dėl savęs. Taip, čia labai svarbu. Ir mes, pabaigai, turim žaibo turnyrą. Taip. Dabar tu turėsi visiškai negalvoti nieką ir man greitai atsakyti į kelius klausimus. Gerai. Labiausiai nuvylusi kelionė buvo? Į Maskvą, nes buvo minus 35 laipsniai šalčio. Aš tikiu, kad tas miestas yra nuostabus, bet net tada, kai taip šalta. Kaip tada turėjai būti? Tai buvo baisu, tu įkvėpi oro per nosį ir nosies plaukeliai visi tenai yra užšala ir skauda ir net iki va čia nueina, iki smilkinių nueina, žodžiu, tas toks įverintis šaltis ir tu eini ir dar ten riekauja per tokį ruporą, žinot, stotyje, pas mus tai dabar normaliai, Kauno stotyje iš viso nuostabu, bet Maskvoje, pagrindinėje centrinėje stotyje, ten per tokį ruporą, vnimanija, visiems pasažyram, ten traukinys išvažiuoja, dėmesio, į oro uostą, bėkit ir ten vaikščiada. Jo, tai taip truputį buvo sugrįžimas atgal. Aš dėl oro buvau labai nepatenkintas, tai Maskva. Bet dabar dar sugrįžtum į Maskvą? Tikrai sugrįžčiau pasižiūrėti į Maskvą kitomis akimis ir tikrai sugrįžčiau, pasižiūrėčiau ir sakau, neturiu jokio nusistatymo, tiesiog ta kelionė tave labai nuvylė. Taip. Gerai. Kitas klausimas. Facebookas ar Instagramas? Dabar Instagramas. Man irgi jis pradeda, kad labiau patikti. Nes Facebook'e mane iš tikrųjų, aš čia reikia greitai atsakinėti, ar aš galiu pakomentuoti, kodėl? Greitai, jo mes galime Tai mane kas pradeda labai nuvilti, tai įvairiausia tokia informacija, kurios aš neateinu paskaityti. Aš ateinu ir nenoriu pamatyti video kankinamų gyvūnėlių, kaip tai yra baisu. Aš žinau, kad tai vyksta, tikrai žinau ir suprantu, bet tą rytą, kai aš atsikeliu ir noriu prasiskaitinti savo dieną, žinai, Instagramas tai yra tobulas visų gyvenimas, ne? Žiūri, ten tau niekas neįkels kankinamo gyvūno, mušamo vaiko ir panašiai. Čia labai panašiai būna su įvairių naujienų portalų notificationais telefone atsikeli ir
Taip, ir nukrito lėktuvas, bankrutavo ten tas ir tas ir taip toliau. Jo, tai, taip prasme, aš socialinius tinklus turbūt, į Facebookas, aišku, yra labai gerai susisiekti, susirašyti ir palaikyti kontaktą, tačiau jeigu tu nori tiesiog praleisti laiką socialiniame tinkle, pasižiūrėti, kaip kas gyvena ir jeigu tu nori gauti dar įkvėpimo, kaip galėtum gyventi tu, tai aš manau, kad Instagramas dabar yra šių laikų power. Gerai, kitas mano klausimas yra šalis, į kurią visi turėtų nuvykti, kur tau labiausiai patiko ir visiems rekomenduotum. Graikija yra numeris 1 šalis. Vieną kartą, kai mama buvo pas žymę astrologę Palmira Kellertienę, nuėjusi, jinai ten tiesiog šiaip, jai buvo labai įdomu sužinoti ateitį, tai pasakė, sako, o čia jūsų sūnaus, visi turėjo laiko, žodžiu, į tą valandą, už tam tus pinigus, turėjo laiko pasiklausti ir apie mane, tai ta Kellertienė pasakė, kad visi jūsų sūnaus kažkodėl žvaigždynai susikerta, kad jisai gimė Graikijoje, o ne Lietuvoje. O tau tuo metu jau patiko Graikija? O man tuo metu jau žiūri patiko Graikija, tai aš galvoju, ar jinai googlino ir paskaitė kur nors straipsnį, kad man Graikija žiūri patinka, bet lyg tai niekur anksčiau nesu sakęs to. Tai, bet iš tiesų, Graikija, man, nežinau kodėl, man viskas yra ten taip sava, aš atvažiavęs jaučiuosi kaip namuose ir daug iš mano keliautojų, mano klientų, skaitytojų, jie daug kas yra pritarę mano nuomonėje, kad tikrai ten labai gerai jaučiasi. Tai būtent į Graikiją aš rekomenduoju nukeliauti visiems ir tikrai ne po vieną kartą. Ir nukeliavus į Kretą, nesakyti, kad aš jau buvau Graikijoje ir kitur nebenoriu. Panašiai kaip į Ispaniją nuvažiai kažkokį kurortą. Taip, ir sakyti, aš Ispanijos ekspertas. Taip, net ir ispaniškai va čia moku. Olia. Taip. Ką veiki lėktuvuose? Skaitai, klausai muzikos, dirbi? Lėktuvuose aš stengiuosi laiką skirti savo, nes tai yra vienas iš nedaugelio laiko tarpų, kai tu negali naudotis telefonu. Dabar labai blogai, bet yra Wi-Fi, kartais ore skrendant lėktuvuose. Bet iš tiesų stengiuosi padaryti tuos darbus, kurių negaliu prisiversti, arba, tarkim, žinai, yra tokie darbai, ne, tarkim, tu turbūt turi atsisėdi, matai, kad reikia parašyti ten tą ir tą. Bet padarysi viską. Gal susigalvosiu ką nors kito, kad turiu kitą kažkokį darbą. Davai gal aš geriau Instagramą pasižiūrėsiu, nes reikia papostinti, būtent šiandien reikia papostinti. Ir einu tada Instagramą. Tai aš tada tuo metu negaliu Instagramą nieko papostinti ir negaliu nieko padaryti. Bet tai žinai, ką galima daryti, galima redaguoti nuotraukas ir paskui tik supaustinti. Viską aš dabar pradėjau taip daryti. Nereikia sakyti man to patarimo, bet iš tiesų atrandu laiko pasirašyti kažkokias tai idėjas, ką aš galėčiau padaryti kitaip. Ką aš galėčiau pakeisti ir nebūtinai versle, bet savo gyvenime, ar ne, kokį tikslą galėčiau užsibrėžti šiuo metu. Nes aš manau, aš tikiu tuo, kad jeigu žmogus turi tikslą, tai jį yra žymiai lengviau gyveninti, kaip turi tą tikslą, o ne taip kaip, aš čia nelaimingai jaučiuosi toje Lietuvoje, jau čia reikia emigruoti. O ką norėtum daryti Lietuvoje? Nežinau, emigruoti norėčiau. Tai tu turi susigalvoti kažkokį tai tikslą, ką tu nori pasiekti, kad tu jaustumėsi laimingas ir gyvenantis pilnavertį gyvenimą. Tai aš būtent tų tikslų ir visą laiką prisikuriu savo, kad niekada nepratuštėtų mano ta tikslų dėžutė. Krynelė. Ir mano paskutinis klausimas yra, koks buvo fainiausias oro uostas, kurį tu aplankei? Kažkodėl dabar iš karto mintise Stokholmas įkrito, bet kodėl? Bet realiai tai turbūt Dubajus. Stokholmas tai tuo, kad tenai yra viskas žiauriai nerealu, nemokamas Wi-Fi'us, yra dušai oro uoste, kur dažniausiai tai būna mokama, bet jie yra tenai nemokami. Stokholme yra ten rūšiuojamos šiukšlės, yra sveikuoliškų produktų daug, ten žodžiu, tikrai labai, taip matosi, jie gyvena į priekį sparčiai. O Dubajus, tai yra toks oro uostas, kur net nepabuvęs Dubajuje pačiame, o jau iš oro uosto gali suprasti štai, kas yra ateitis. Tai ten, nežinau, liftai talpinantis 60 žmonių ir kylantis atvirame, tokiame, žodžiu, tokiais 4 stripais tenai, nežinau, keliasdešimt metrų į viršų, traukiniai tarp terminalų, niekieno nevaldomi.
Žodžiu, Kaip iš ten, filmo ta kokio, prasme, jo, ten fantastika. patikra oro uosto, kai tu ateini, atsistoji ir tave, va taip, automatas viską patikrina. Aišku, dabar jau ir daugiau pasaulio miestų jie yra, bet vis tiek Dubajuje tai buvo pats pirmi tokie kažkokie, nežinau, čia kaip vadinasi, tie tokie, žodžiu, virtualūs tokie žmonės, nežinau, tiesiog tu eini ir stovi žmogus, bet iš tikrųjų čia nieks nestovi, bet tiesiog iš tokio aparato sklinda tokia šviesa, kad atrodo, kad žmogus stovi ir aiškina, kad tu dabar turi išsiimti skysčius, tu dabar turi išsiimti laptopą prieš patikrą ir taip toliau. Ir kai visai, kur tu benueitum, tas žmogus žiūri tiesiai tau į akis. Nu, žinai, kaip būna, taip padaro tokį. Ir aš taip galvoju, okei. Kas bus toliau, tai va, tai man stika, kiekvienais metais yra smagu sugrįžti į Dubajaus oro uostą, pažiūrėti, kas dar gali būti pasaulyje, gal robotai kokie nors pradės mane tikrinti. Žodžiu, labai ačiū tau, Rimvydai, kad atėjai pas mane į laidą, labai ačiū Jums, kad žiūrėjot. Ačiū tikrai labai, kad žiūrėjot ir kad iškentėt šitiek minučių su Rimvydu. Pokalbiai su Rimvydu. Taip pat mes dėkojam Nepsi čiužiniams, ant kurių šiandien sėdėjom. Ar buvo patogu? Labai buvo patogu. Aš visų klausiu, ar buvo patogu, nes man tai... Man žiauriai patogu. Iš tikrųjų dabar, tarp kitko, renkuosi čiužinį kokį nors gerą, kokį čia man. Aš tau turiu dar ir nuolaidos kodą, ne tik tau iš tikrųjų, bet ir visiems video aprašymę rasite nuolaidėlę. Jo, geras, iš tikrųjų, net, žinai, kažkaip ne vienoje laidoje turbūt tai patogiai nesujautęsis, nes dažniausiai sėdi arba tau uždavinėja nepatogius klausimus, arba yra nepatogu sėdėti. Tai pas tave buvo turbūt patogiausia laida, galiu pasakyti. Čia galės būti mano sloganas. Va, patogiausia laida. Žodžiu, labai ačiū, kad žiūrėjot. Ačiū Rimvydui ir iki. Iki.